Labas visiems. Na ir toliau nagrinėsime WordPress'ą. Šį kartą pažiūrėsim, kaip galima sutvarkyti puslapį. Puslapį, kurį galit daryti bet kokiu tikslu. Ta prasme, galima sukelti bet kokią informaciją, tiek rašytinę, tiek video, tiek foto ir taip toliau. Žodžiu, tam, kad galėtume pažiūrėti smulkiau, kaip tai daroma, aš čia sukūriau vieną puslapį, kurį pavadinau pavyzdys, nes iš tikrųjų šitas puslapis man nebereikalingas, vėliau jį ištrinsiu, bet galėsim šiandieną padirbėti. Taigi, puslapis pavyzdys, kaip matot, jisai tuščias. Nėra jisai tuščias, kadangi turim šoninę juostą, bet šita šoninė juosta visuose puslapiuose jie yra. Aišku, yra galimybė panaikinti, tada turėtume eiti į dalį puslapį, į šitą dalį visi puslapiai. Turėtume susirasti mūsų puslapio pavadinimą, kaip matote, pavyzdys. Tada keliaujam redaguoti. Paspaudžiam redaguoti, atsiverčia mūsų puslapis, kuriame dirbsime. Na ir tokiu atveju mes turim ieškoti, kokios galimybės čia yra. Puslapio atributai ir žiūrim, ką mes čia, šablono failas, ar ne? Numatomas šablonas. Čia numatytas šablonas, tai yra nustatyta, kad visuose puslapiuose tiesiog paprasčiausiai būtų ta šoninė juosta. Bet jeigu, čia kaip pagal standartą taip vadinama, ar ne? Bet jeigu aš, tarkim, šitam konkrečiai puslapį nenoriu aš tos juostos, tai tada paspaudžiu kitą variantą, tiesiog be juostos ir būtinai reikia spausti atnaujinti. Ir kai atsinaujina, tada galim eiti pasižiūrėti, einam į tą puslapį, jį irgi atnaujinam. Ir kaip matot, liko tuščia, neliko nieko, ar ne, tos šoninės juostos, kad susiaurėjo šita balta dalis, kadangi čia nieko nėra parašyta. Ten anam variante buvo ilga šita balta dalis, kadangi nežiūrint į tai, kad nebuvo nieko parašyta, bet buvo šoninė juosta, todėl jį ištempė tą dalį. O dabar, kai rašysim, tai čia pildysis informacija, bet kokiu atveju jau liko, kaip matot, be tos šoninės juostos. Na, kad mums būtų galbūt patogiau ar gražiau, kol kas bent jau, tai vėl grįžtam į šablono failą ir galim tą patį, kaip buvo atstatyti, numatytas į šablonas. Vėl jungiam atnaujinti. Matom, atsinaujino. Grįžtam į mūsų kuriamą puslapį. Ir kaip matote, viskas sugrįžo į savo vietas. Ta prasme, kad ta šoninė juosta pas mus vėl atsirado. Na, dabar turim tą visą baltą tuščią lapą, kadangi šoninė juosta yra. Na va, bet kaipgi užpildyti šitą tuštumą, ar ne, kaip čia rašyti į tą puslapį, kadangi čia tiesiai čia rašyti negalim. Na, šiuo atveju kurti puslapiams mes naudosimės tokią papildomą dalim, praktiškai beveik visuose būna, turiu omeny visuose temose, beveik visuose temose. Kai kuriuose temose gali nebūti šito page builder, vadinasi, kaip matot, va čia, kur pelytė užvesta. Kai kuriuose temose gali nebūti šito page builder. Tokiu atveju reikėtų eiti į įskiepius, įrašyti šitą pavadinimą ir parsisiųsti įskiepį, įsidiegti šitą įskiepį, nes šiaip ar taip čia yra įskiepis. Tiesiog anksčiau senesniuose variantuose WordPress nebūdavo šito įskiepio, dabar jau šituose naujesnėse temose jis jau yra įdiegtas. Taip kad jeigu gali kartais netyčia pakliūt, kad pasirinkot kažkokią temą, kurioje nėra, nepergyvenkit, jį galima tiesiog įsidiegti. Jis yra nemokamas ir jį galima įsidiegti.
Bet kokiu atveju tai yra įskiepis. Taigi, jeigu turit, iš karto naudojat, jeigu neturit, jį įsidėkit. Na ir atsivertus tą puslapį, kuriame mes dirbsime, kai jau esame šitam puslapį, nes tarkim, aš dabar esu puslapyje pavyzdys, matot, čia rašo. Jeigu aš taiga sugalvoju tvarkyti kitą puslapį, tai pirmiausia turiu pereiti į kitą puslapį ir tik tada jungti Page Builder, nes įjungus Page Builder puslapio jau nebepakeisime. Todėl tokia darbo eilė, darbo tvarka, pirmiausia įeinam į puslapį ir įėję į puslapį, tada jungiam Page Builder. Page Builder įsijungia ir kadangi mūsų puslapis buvo visiškai tuščias, tai duoda mums va, tokie penki šablonų variantai, matot, 5, ne? Toks arba šitas vienas. Turim pasirinkti vieną iš jų, nes šiaip paskui jau įeinant 2, 3 ir visus sekančius kartus, kai jau būsim pasirinkę šabloną, mums neduos pasirinkti. Tiesiog čia pirmą kartą. Aišku, aš galiu nesirinkti jokio šablono ir dėlioti detalės, bet tai yra sudėtingiau, kas jau geriau įpranta, geriau išmoksta, tai puikiausiai gali be šablono. Bet pradedantiesiems iš tikrųjų patariu pasirinkti šabloną, kadangi darbas bus paprastesnis ir lengvesnis. Na, čia, kaip matot, va, šitas šablonas tai yra tiesiog tik tekstelis, vienas iš pačių paprasčiausių. Na, žiūrint, kam jums reikia to puslapio, bet siūlyčiau, praktiškai aš jo niekur nenaudojau šito. Iš tikrųjų, galbūt labiausiai tokie optimaliausi yra 1 ir 3 variantas. Tarp šitų variantų kaip ir nebūtų labai didelio skirtumo, tik tai vienas skirtumas yra tas, kad čia įvairių pastraipėlių pavadinimai būtų juodi, čia tų pastraipėlių pavadinimai būtų imtų vieną iš jūsų pasirinktų spalvų. Ta prasme, kai rinkotės temą ir kai jūsų temoje pasirinkote spalvų gamą, kaip tai visą laiką patariu ir visi patarė rinktis 2-3 spalvas, nesirinkti labai daug spalvų ir visą laiką derintas 2-3 spalvas ir galbūt jų kažkokius atspalvius. Tai kokias spalvas pasirinkote temoje, vieną iš tų spalvų ims šitas šablonas, reiškia. Tai va, skirtumas praktiškai tarp pirmo ir 3 varianto būtų toks, kad čia pavadinimai būtų juodi, o čia pavadinimai paimtų vieną iš tų pasirinktų spalvų. Na, pasirinkam, tarkim, šitą šabloną, aišku, galima pasirinkti kokį norit. Ir kaip matot, jau tas mūsų puslapis pasidarė nebe tuščias, o jau iššoko automatiškai tas šablonas. Ir visus sekančius kartus, kai jau eisit kažką tvarkyti, kažką daryti šitam puslapį, jau nereikės rinktis daugiau šablonų, tiesiog galėsit dirbti su čia esamais dalykais. Na, šitą dalį, iš jos galima pasimti kai kuriuos dalykus, įsidėti čia, tačiau iš tikrųjų, kad ji netrukdytų, kai jos nereikia, nes pakankamai darbo su šitais visais dalykais, ką turim čia, tai paprasčiausiai šitą kryžiuku, paspaudę kryžiuką, ją galim uždaryti. Jeigu mums jos reikės, tai vėl spaudžiam pirmą klavišiuką ir jie atsiranda taip, kad ji mums netrukdytų, mes tiesiog ją uždarėm ir tiek žinių, ar ne, kaip sako, tiek žinių. Taigi, dabar ką mes čia galim daryti? Čia mes galim daryti viską. Iš tikrųjų galim daryti labai daug ir pamėginsiu parodyti, ką iš tikrųjų čia mes galėtume padaryti. Taigi, na, pirmiausiai, tai kaip matot, ten, kur užvedam pelytę, ten pasidaro toks mėlynas fonas, o tai reiškia, kad mums išryškėja ta vieta, kurią turėtume tvarkyti, kurią galim kažką keisti, kažką daryti. Ir noriu atkreipti dėmesį, kad, pažiūrėkit, jeigu užvedam pačiam kraštelyje, tai tiesiog mėlynesnis fonas pasidarė visų šitų 3 bendrai paėmus.
ir viršui pačiam kamputyje, pačiam kairiam kamputyje tokie ženkliukai, ar ne? Pirmiausiai, ką reiškia tie ženkliukai? Svarbiausia, žinokit, 3 paskutinius, ar ne, kryžiukas tai panaikina, 2 lapeliai šitie dublikuoja, o čia visas tvarkymas visos informacijos, tiek paveiksliukų, nuotraukyčių, tiek tekstų ir viso kito. Tad tas toks raktas tai reiškia tvarkymas. Dabar jeigu užvedam ant šito pačio paveiksliuko, tai kaip matot, jau atskirai pasidaro mėlynas fonas tik šitos dalies. Reiškia, tai, ką mes čia galim daryti, jau vyktų tik šitoj daly. Na ir taip atskirai kiekviena. Dabar noriu parodyti, kad pirmiausiai dvigubinkim, o paskui panaikinsim, kaip mes ten viską galim padaryti, ar ne? Jeigu aš padvigubinsiu šitą, viskas, kas vyksta, tai, kas yra mėlynam fone. Reiškia, jeigu aš dvigubinu šitą, tai man susidvigubino, matot, vėl atsirado dar visi 3 tokie, ar ne? Susidvigubino viskas. Dabar, jeigu aš dvigubinsiu tik vieną iš šitų mažesnių detalių, tai man susidvigubina tik viena iš mažesnių detalių. Reiškia, tokiu būdu galim klijuoti, dėlioti tiek, kiek man reikia. Aha, man jos nereikia, apsigalvojau. Kryžiuką paspaudžiau, bet visada, kai norim ištrinti, mūsų klausia, ar tikrai nori ištrinti. Jeigu sakau, kad tikrai, ir išsitrynė. Dabar, kadangi visą šitą trigubą gabalą turim susidvigubinę, aš tik norėjau parodyti, kaip jis dvigubinasi, tai aš jį visą, aišku, jeigu trinčiau po vieną, žiūrėkit, trinu po vieną, vadinasi, išsitrynė vienas, dar čia liko, dar ir šitą ištrinu, gavosi 2 platesni, čia 3 siauresni, o čia 2 platesni. Tokiu būdu galim dėlioti plačiau, siauriau, daugiau, mažiau, tiek, kiek norim. Dabar jeigu aš ištrinsiu dar vieną šitą, visą laiką klausia ir dar šitą vietą ištrinam, ne tik tą, gavosi vienas toks didesnis. Žodžiu, visaip kaip galim dėlioti, klijuoti ir daryti, ką norim, ar ne? Na, čia viskas tas pats, tiesiog aš jį ištrinu, kad jis mums netrukdytų. Tai va, dabar kaip matot, šitą irgi ištrinsiu ir tiesiog padirbėsiu su vienu iš čia viršuje esančių, kad suprastumėt, kaip tai daroma, bet turėkit mintyje, kad viskas lygiai taip pat daroma tiek su tuo, tiek su kitu, tiek su visais esamais. Tiesiog reikia suprasti esmę, kaip visą tai vyksta. Na, imsim, tarkim, vidurinį, ar ne? Čia naikinimas, čia dvigubinimas, o čia darbas, tas darbinis raktas toksai. Spaudžiam tą mūsų darbinį raktą ir atsiranda dar vienas toksai, jį galima judinti, jeigu jis mums trukdo, galim pasitraukti į šalį, kad matytumėm, ir kadangi mes dirbsim su antru, tai pasitraukiam į šalį ir matysim, kas čia vyksta. Na, čia šitas pavadinimas, kaip matot, yra čia ir mes jeigu jį ištrinam, jis išnyko ir čia. Dabar aš įkelsiu čia tokių tekstelių, bet kokių turiu pasirinkus, tiesiog, kad matytumėt, kaip visą tai atrodys, ar ne? Keičiam tekstą ir jisai keičiasi ir ten. Toliau, apart to, kad čia pakeitėm tekstą, tekstas esantis apačioje, jeigu aš jį ištrinsiu, matot, apačioje tekstas irgi išnyko, reiškia. Tai, kas yra pavadinimas, mes turime pavadinimą viršuje. Tai, kas yra tekstas apačioj, tai ir turim tekstą apačioje. Na, aš čia irgi tuo jums įklijuosiu bet kokį tekstą ir pamatysit, kaip tai atrodys. Ir įsiklijavo visas tekstas, matot, įsiklijavo visas tekstas. Gerai, dabar čia tokie bendri dalykai. Dabar žiūrim paveiksliuką, čia rašo paveiksliukas į Machai. Pasispaudžiam paveiksliuką ir ką mes galim su tuo paveiksliuku daryti. Galim daryti įvairius dalykus. Visų pirma, patį paveiksliuką galim keisti. Čia
arba tvarkyti, arba keisti. Jeigu rašom, paspausim keisti, tai, kokį mes čia paimtume paveiksliuką, tarkim šitą. Imam bet kurį paveiksliuką, ta prasme bet kurį, tą, kurį norim turėti, kurio mums reikia. Paimam tą paveiksliuką ir jis iš karto iššoka. Dabar, kai paveiksliukas iššoka, mes galim pagalvoti, kokią formą mes jį norėtumėm turėti. Ar mes jį norim turėti tokį, koks jis yra. Va, jau atsirado, ar ne? Atsirado. Dabar kokio dydžio mes jį norim turėti. Ar visai mažutį 150 ant 150, ar tokį, koks jis įsiklijavo. Apart šito mes dar ir formą, ne tik dydį galim turėti. Pavyzdžiui, gal aš noriu kvadratinę formą turėti paveiksliuką. Pasižiūrim, kaip būtų kvadratinė forma. Galbūt mums nesinori kvadratinės formos, gal norim apvalų. Reiškia, darom cirkulio, čia vadinasi, ta prasme, matot, iš karto pasidarė apvalus mūsų paveiksliukas. Žodžiu, čia pasirinkam paveiksliuko formą. Apart šito, galim nustatyti, ar mūsų pavadinimas turėtų būti virš paveiksliuko, ar apačioje. Šiuo atveju čia yra apačioje. Mes galim pakeisti, kad mūsų pavadinimas nušoktų, kad mūsų pavadinimas, kaip matote, nukeliavo į viršų ir paveiksliukas atsikliuvo apačioje. Žodžiu, galim sudėlioti taip, kaip mums atrodo geriau, taip, kaip mums labiau patinka. Toliau aš čia išėjau iš šito, grįžtam atgal, ar ne? Reiškia, visą laiką žinokit, kad šitą juostelę galit pasitraukti ar į kairę, ar į dešinę, nes labai patogu matyti, ką darot, ar ne? Va, reiškia, gavosi taip, kad mūsų pavadinimas viršuje, paveiksliukas apačioje, ar ne? Viską šitą galim nustatyti. Toliau, galbūt man reikia, kad, tarkim, aš dabar žiūriu, kad galbūt čia pavadinimas 3 eilutėse negerai. Labai gaila, kad čia negalim išdėlioti kaip norim, nes tiesiog pavadinimui taip tokia vieta skirta ir tiek, bet galbūt tada kaip nors čia buvo tinklapio meniu ir valdikliai. Galbūt tiesiog išbraukiam tą, nutrinam tinklapio ir paliekam meniu ir valdikliai. Tokiu būdu, tokiu atveju gausis tik tai, aišku, čia nekreipkite dėmesio į tai, kad kol kas čia juoda spalva, ji grįž tokia, kai užfiksuosit, spalva sugrįžta. Čia tik tai kol kas tokia, kol tvarkoma. Žodžiu, tokiu atveju pavadinimo lieka 2 eilutės. Žodžiu, viską galima reguliuoti, viską galima tvarkyti, kaip jūs išmanot, ar ne? Dabar šičiagi. Vėl galima, čia visi šitie tekstai, galbūt norit kažkurią dalį teksto padaryti ryškesnę, ar ne, storesnę. Galbūt kažką pasakėt, kas iš tikrųjų labai svarbu ir norit, kad išryškėtų. Galbūt tą tekstą norit, kad jisai ir ypač čia galbūt ir aktualu, kad jisai būtų susicentravęs, gal gražiau atrodys, gražiau išsidėstys, reiškia, galite jį sucentruoti. Dabar čia yra tas spausti čia, galbūt po šituo norit kažką tai įkelti, kažkokią nuorodą ar kažką, ką tada darom. Tada tiesiog patariu visą laiką, kur keliat nuorodą, pastambinti tą dalį, spausti čia, jinai pasidaro stambesnė ir, kaip jau matėm, šitas ženkliukas reiškia, kad čia mes įkeliam nuorodą. Kur mes čia paimsim tą nuorodą, tuoj mes čia paimsim kažkokią nuorodą, kopijuojam, įklijuojam, ne?
įklijuojam nuorodą. Vadinasi, kai žmogus, mūsų skaitovas paspaus, nukeliaus ten, kur šitą nuorodą veda. Eilinį kartą spaudžiam ratuką ir būtinai uždedam tą varnelę, visą laiką po nuorodą būna varnelė. Jeigu mes ją uždedam, vadinasi, mūsų ta nuoroda atsidarys naujam lange, ne šitam pačiam. Visus šitus dalykėlius sutvarkom, padarom. Dabar gali būti taip, kad apart šito, šitą sutvarkėm, čia stilius, tai tiesiog galima daugiau į kairę, daugiau į dešinę, pavadinimo tekstas čia H3, ta prasme, turiu omeny dydis pavadinimo, gal aš pasižiūrėjau ir nusprendžiau, kad čia per didelis, tada ką darau, H4 padarykim, ar ne, tada pavadinimas, matot, gavosi tiesiog šriftas mažesnis, čia didinam, mažinam tą šriftą. Na ir sakyčiau, kad galbūt šitaip netgi geriau, nes jisai gavosi toks daugmaž normalesnis, gražesnis, priimtinesnis, aišku, vėlgi pagal skonį, kaip kam labiau patinka, kaip kas labiau nori, taip tas gali padaryti. Na ir dar yra toks vienas punktas, kur galima irgi įklijuoti kažkokią nuorodą. Čia aš įklijavau šitą nuorodą, kad spausti čia ir tarkim, galbūt aš apskritai šitą pačią nuorodą noriu įklijuoti ir iš vis po visų šitų tiesiog paspaudus ant nuotraukytės, kad ar žmogus paspaus, mūsų skaitovas paspaus šitą spausti čia, ar paspaus pačią nuotraukytę, kad nukeliautų į tą patį, šiuo atveju dedu YouTube nuorodą į vieną video, bet galima kažkokį straipsnį, ir dar kažką, čia jau fantazijai ribų nėra, ar ne? Vadinasi, įdedu tą nuorodą. Ir vėlgi lygiai taip pat šičia visada po nuorodą spaudžiam naujas langas, kad atsidarytų naujam lange. Ir tokiu būdu reiškia, ar žmogus paspaus nuotraukytę, ar žmogus paspaus tiesiog spausti čia. Tiek vienu, tiek kitu atveju nukeliausi į tą patį, šiuo atveju video, kadangi nuoroda video. Na ir kai jau sutvarkom šitą visą dalį, tada spaudžiam išsaugoti. Paspaudėm išsaugoti ir išsisaugojo. Viskas sušoko čia. Va. Ir taip truputį po truputį tvarkom visus tuos tekstelius. Jeigu mums reikia 3, kaip matėte, tai galim palikti 3, jeigu 3 nereikia, galim palikti 2, ar iš viso tik tai 1, kitus 2, jeigu ištrinsim šitą. Ir dar kartą, nes visą laiką lieka, matot, iš karto pasikeitė, jau čia būtų antras kažkoks tekstas, o šitas mūsų tekstelis praplatėjo ir iššoko čia. Žodžiu, arba iš viso ištrinam ir šitą tada, ir jis lieka iš viso vienas, tik neužmirškite ištrinti ir šitos vietos. Va, ir tokiu atveju jisai liko iš vis vienas. Žodžiu, visaip kaip norit, galit susireguliuoti, susidėlioti, sudauginti, jį parašėt. Ir liko, tarkim, čia jums daugiau nieko nereikia, jūs šiandieną parašėt šitą, viską ištrinėt, šiandieną parašėt šitą vieną tekstuką ir viskas, tuo baigėsi. Bet atėjot kitą dieną, jums reikia daugiau, tada imat ir tiesiog dauginat, padauginot. Ir čia atsirado antras toks pat, na aišku, antras toks pat jums netiks, tada atidarot šitą langą ir vėlgi viską tvarkot, čia jau kažkoks bus kitoks pavadinimas, čia jau bus kažkoks kitoks tekstelis ir taip toliau. Ir čia įdėsit kitą nuotraukytę, pakeisti kitą nuotraukytę ir tarkim labai didelė, matot, kaip įsidėjo kokia didžiulė, negerai didelė, atbėgom čia, mažinam, sumažinsim nuotraukytę, pasidarė mažesnė, dar per didelė, nukeliavom, sumažinom dar, tuoj pasidarys, patraukėm į šoną, pasižiūrėt, kokio dydžio mums reikia. Aha, čia buvo mažutė, čia tuoj sumažės, kol kas sukasi. Dabar ko mums reikia, kad pavadinimas būtų
nuotrauka ir pavadinimas. Čia mes turim, kad pavadinimas virš nuotraukytės, galim apačioj, o galim iš viso, tarkim, šone nuotraukytės įklijuot. Žodžiu, sudėliojam viską, padauginam, ištrinam, pamažinam, sudauginam ir viską galim padaryti taip, kaip mums patogiau. Na va, matot, nuotraukytė nusikėlė į šalį, išsaugosim, matysit, kaip lieka. Na va, išsisaugojo, liko ir kaip matot, jau turim viską sudėlioja taip, kaip mums reikia, ar ne? Dabar šitą galim ištrint, nes mes čia pridauginom, vienas toks, kitas toks. Dabar, tarkim, dar kažko papildomai reikia, ko čia jau nebeturim, dar kažką norim. Galim pridėt daugiau įvairių dalykų, tarkim, galbūt mes jau daugiau nenorim šitų daugint, kažko norim kitokio, tai vėlgi čia yra viena juosta, reiškia moduliai iš tokių juostų, viena juosta, 2, 3, 4, 5, 6 arba tiesiog šoninė juosta, baziniai moduliai, tai yra audio galim įkelti. Teksto, editor de teksto editorius, tai yra rašyti tekstą. Galim tiesiog įdėti nuotrauką papildomą, ar ne? Tarkim, va čia noriu įdėti nuotrauką ir įsiklijavo. Matot, atbėgo šitas selekcionarį machin, bet kurią. Tiesiog pirmą pasitaikiusią, jūs jau žinosit, kokios ten nuotraukos norit įdėti, ar ne? Ir matot, iš karto nuotraukytė jau iššoka čia. Tarp tų anų, ar ne? Ja išsaugojam ir jau turim papildomą nuotrauką. Visaip kaip gali dėliot, dar kartą ateinam čia pasižiūrėti, kad moduliai dar daugiau visokių, čia juosta galerija. Galeriją gal norim įdėti, viršui, tarkim, įdedam galeriją. Ką reiškia galerija? Galerija tai reiškia, kad keletas nuotraukų, šitą, tarkim, įdėsim ir galim pavadinimą tiesiog parašyti. Get response. Toliau dar įdėsim Instabuilder, tarkim. Tiesiog jums rodau kaip pavyzdį, ar ne? Tos visos nuotraukos, tos visos nuotraukytės, jų galite įdėti kiek norit. Šiuo atveju aš, kad negaišt daug laiko, įdėjau 2. Matot, ir čia galima 2, 3, 4, 10, 20, kiek norit nuotraukų galeriją. Nes po vieną neįsideda, o kai dedat galeriją, tai visą eilę įdėsit, ar ne tų nuotraukų. Na, čia jose gavosi taip, kad pavadinimai nesimatė, ar ne? Po nuotraukytę. Čia įdėt pavadinimus, įkelt pavadinimus. Reiškia, įkeliam pavadinimus po nuotraukų. Matot, įsikėlė pavadinimai, prieš tai jų nebuvo. Žodžiu, viską dėlioti, arba tiesiog paprasčiausiai be nuotraukų, be video, be nieko, paprasčiausiai norit tiesiog kažkokį tekstą įdėti, ar ne? Editor de teksto, imat teksto editorių, atvažiuojat su juo čia, paleidžiat ir jau jums iš karto leidžia, tuoj palaukit, įklijuosim, kad nereikėtų rašyti, kad būtų greičiau, įklijuosim kopijar, pegar, įklijuojam tekstą, ar ne? Oi, ką aš neįklijau. Tikriausiai nepagrėbiau gerai. Kopijar. Pegar. Na va, iš karto iššoko tekstas ir čia jau vien tik tekstas, čia daugiau nieko nėra. Bet aišku, šitame tekste galbūt šitą dalį norit pastambinti, galbūt šitą dalį norit pabraukti, ar ne? Tu prasme,
palenkt, kad kažkaip citatą kokią nors, ar dar ką nors kažką, tai čia norit įklijuoti ten, tarkim, nuorodą, arba apsigalvojat, nenorit, galbūt norit šitą tekstą, arba šitą kaip pavadinimą kažkokį sucentruot, susicentravo jūsų tekstus. Ta prasme, galbūt norit jį kitokio dydžio padaryti. Čia tie dydžiai priklauso, čia gal labai didelis, mažesnis, patraukėt, pažiūrėjot, išsaugojot. Žodžiu, tokiu būdu jūs klijuojat, dėstot viską, kaip norit, ką norit, didesnį, mažesnį, tik nuotraukas su tekstais, su nuorodom, tik tekstas. Matėt, galima video siūlau nekelt geriau, kaip jau sakiau aną kartą, paties video, nekelkit čia video, tegu lieka jūsų YouTube, čia įkelkit po kuriuo nors tekstu, tik tai nuoroda, taip greičiau veikia tinklapis, nes tinklapio lėtinimas tai yra blogas dalykas, kaip jau minėjau ir dar minėsiu ne vieną kartą, kad iš tikrųjų žmonės skuba ir reikia, kad greitai tinklapis veiktų. Žodžiu, tokiu būdu dėliodami visas šitas dalis, detalės, tą ir kitą, iš tikrųjų galima labai daug įvairių dalykų sukelti, sudėti, viso to, ko reikia. Dabar, kai viską, tarkim, čia sudėjom ir vis tik tai žiūrim, ta šoninė dalis kaip ir nelabai būtų reikalinga, ar ne? Tai pirmiausiai, kad išeiti iš čia, mes turim pirmiausiai užfiksuoti tai, ką padarėm. Nežiūrinti tai, kad užfiksavom kiekvieną šitą detalę, kad jos būtų. Bet apart šito, kai jau baigėm darbą savo puslapyje, tada keliaujam į viršų šitą mėlyną klavišą, spaudžiam šitą mėlyną klavišą ir čia atsiranda toks kvadračiukas, klausia, ką tu nori daryti. Tai čia publikuoti pakeitimus. Spaudžiam publikuoti pakeitimus ir viskas. Ir jau išėjom iš to page builder, jau dabar mūsų puslapis liko toks, koks jau jis ir bus mūsų skaitytojams, ar ne? Tokį jį ir matys mūsų skaitytojai. Na ir sužiūrėjom, suklijavom, ką sumetėm, čia sudėjom šitus dalykus ir galų gale žiūrim, gal šitos šoninės dalies ir nereikia. Galim atbėgti čia, galim eiti į visus puslapius, susirandam mūsų kurtas mūsų pavyzdys, edituoti, editar mūsų tą puslapį, tada keliaujam prisimenat, į plantier predeterminadą ir pakeičiam, aktualizuojam. Ir mūsų puslapis liko be šoninės juostos. Žodžiu, viską galim sutvarkyti, sudėlioti, padaryti taip, kaip mums patogiau, taip, kaip mums reikia. Galimybių labai daug, tik tai leiskit, kad jūsų fantazija veiktų, ar ne? Čia iš esmės dar truktų dar vieno paveiksliuko, bet tiesiog norėjau sutaupyti laiką, ar ne, kad parodyti, kaip visokius įvairiausius dalykėlius galima daryti. Na ir kadangi tai buvo tik tai puslapis pavyzdys, kadangi jo iš tikrųjų realiai man nereikia, ir čia tik tai norėjau pažaisti trupučiuką, parodyti, ką galima, kaip galima ir taip toliau, ką mes darom, ir galbūt jūs turėsit kažkokį puslapį, prabėgus kažkokiam laikui, jums jo nereikės, pasirodys, kad jis jums nereikalingas, kad keičiasi gyvenimas, keičiasi sąlygos ir nekeista, kad gali keistis daug kas, todėl einam, kur yra visi puslapiai, įsijungiam visus puslapius, randam šitą puslapį pavyzdys ir raudonai rėkiančiai parašyta, kad išmeskite jį į šiukšliadėžę. Bet kai jūs jį išmetat į šiukšliadėžę, jis iš viso dar visiškai 100% dar neišsitrynęs. Tada einat dar kartą, jau įeinat į pačią šiukšliadėžę ir jo įrandat. Jeigu parašysit restauruoti tiksliau,
tai jisai grįžta tas jūsų puslapis. Jau būdami šiukšliadėžiai, jau dar jį galit susigrąžinti tą puslapį, jeigu apsigalvojot, arba jeigu kokį nors netyčia paspaudyt, kad ištrinti, išmesti šiukšliadėžę. Bet jeigu būnant šiukšliadėžiai paspausit trinti, tai čia jau bus ištrinti negrąžinamai. Na ir aišku, man šito puslapio nereikia, aš jį ištrinu negrąžinamai. Ištryniau negrąžinamai, grįžau ir jau buvo pavyzdys, kaip matot, jau nebėra mano pavyzdžio. Aišku, čia dar yra tik todėl, kad neatnaujinta, jeigu aš iš naujo pakrausiu, atnaujinu puslapį ir vaja, sako, nuesta, man rašo, oi, šito puslapio nėra. Ta prasme, viskas jo jau nėra. Ir kaip pamenat, iš pradžių matėt, jis buvo paslėptas po kontaktais, čia užvedė, kaip čia užvedė pelytę ant virtualaus pasaulis ir išlenda kiti puslapiukai, kurie paslėpti po virtualių pasaulių, tai prieš tai buvo po kontaktais pasislėpęs pavyzdys ir dabar jau mes jo neturim, nes tą puslapį tiesiog ištrynėm. Taigi, gero jums darbelio ir iki sekančių susitikimų. Iki.